Nu tai ko, sveiki gyvi bičiulė, šiandien istorinis video. Kudė istorinis, nes šiandien aplankysim Vilniaus nacionalinį stadioną, katras bus pradėts greuti už dviejų dienų. Tai visiška paskutinė galimybė aplankyti stadioną. Šiandien turėjom sausio antrą dieną, o sausio ketvirtą dieną mačiau straipsnį, kad bus pradėti greuti Vilniaus nacionalinio stadiono greučiai. Tai čia, kad matom jau techniką griovimo paruošta. Čia tas toks Tai šiaip keisti, kad aš pats tam stadion dar nesbuvęs visiškai nei vien kart, nors aplinko labą daug kartų teko važiuoti ir vaikščioti. Tai žodžiu, kiekiai suprasti iš straipsniaus, tai tos vis tribūnus turėtų būti nugriauts. Paliks tik tą pamats, ar visiškai iš naujo statys, nėra aišku. Kaip matau, čia mums net įsibrauti nereikės. Tiesiog eini ir įeini. Be jokių įsibrovimų. Čia turbūt jie jiems su išankstinės biletas mes galime eiti. Tai žodžiu, mūsų nacionalinis stadion statybos prasidėjo prieš 34 metus 1987, bet aišku, kad čia jau Lietuvo normal, 93 statybos nutrūk dėl pinigų stygiaus. Tada statybos dar kart prasidėjo 28, bet vėl labai greit tos statybos nutrūk. Ir aišku, po 28 metų turėjom dar daug progų ir bandymų pradėti statyti stadioną iš naujo, bet vis tai bandymą baigės nesėkminga. Žodžiu, iš tų visokių grafičių ir šiukšlių galėm pastebėti, kad čia vilniečia mėgsta apsilankyti arba mėgdavo. Bet čia iš aplinkinių daugiabučių vaikams tai pats gazas čia pašėliuoti, manau, po tam stadion. Tai čia stadion kaip ir Rusijas toks. Jaučiu, čia turėtų būti. Koks rūbinis, bariuka, tiksliau turėjo būti. Stadion užkulsė čia. Tai čia realiai turėtų tribūnus prasidėti. Tai dabar esam grina po tribūnų. Ir čia matau dar tokių vienų variantų, kad čia tos tribūnus ir paremts tiesiog rastas. Kadangi čia turbūt nespėjai kažkad pastatyti kolonų, tai tiesiog šuo vidu rastus opcija. O ko ne kolona? Ten irgi tas pats. Pagaliukas paremti. Čia vietinė gatvės artista gali ateiti išsireikšti. Vos nenusijobino. Aha, čia jau bus laipta į antrą aukštą. Paskiau aplankysiam. O čia, kad matau, jie jiems į patį stadioną. Tūras dar visai neblogos. Pasijauskiam, kam futbol žaidėja. Čia, kaip suprant, jau tas mūsų stadions. Čia mūsų ir sužaliavus vėja. Čia turbūt tikrai biškį palipėti virš. Tadam. O va čia, prašom, ir mūsų nacionalinio stadiono vėja. O čia, kaip matom, pagal visus naujausius UEFA reikalavimus elektros laidą vidurį stadioną. Ir būtina 1, 2, 3, 4 stulpą turėti. Nes jeigu net į stulpą, tai Lietuvos rinktinė negalėtų žaisti. O dabar pagal visus reikalavimus.
Čia dar matom, liekusis armatūras buvo matyti nepanaudot. O šulinys čia žaidėjams vandens jaučia atsigerti. Irgi vienas iš naujų reikalavimų, kad žaidėja, kaip žaidė, kad nereikėtų bėgti un soliok atsigerti vandens. Tai bus šulinys tiesiog. Galės atsigerti bėgiodami. Ten, oi, vos nenusijobinau. Ten matos Akropolis. Ten kažkoks debiliuks kažkada un stogą mėgoja, atsimenu, esu video matys. Tai ten to pusė tribūns, te biškėl jau mažiau ir pastatyts. To pusė čia išbaigtoms biški didesnis. Tai kažkur va būtent ten reiks užšuliauti biškėlį virš, net nėra laiptų, bet kažką tom konstrukcijom te tu. Ir užlipsiam. Tai jo, čia to peivo vaizdo kaip ir nėra per daugiausia. Matyt šoksiam į virš. Knys pelis šalo biškėlį. Sens šiukšlių konteineris palikts. Jaučiu taip ir nebuvo panaudot. O, blemba, policija jums tą važiavau, matau. Čia gal ir nėra pats geriausias dalykas. Bet gal policija mūsų ir nematė. O jeigu pamatė, tai mums pizdėts. O, žiūrėk, Rusijas dar yra. Stadion Rusijas. Čia toks kopečis labai jaukingas. Davai, leidamės į apačią. Tuo pačiu nuo policijos pasislėpsiam. Nu, tai laipto, tai tokiai. Vežimėlis. Tur prožektor tie užsitrauksiam. Čia kažkas laidus jau buvo pradėję nuvokti. Pasiruošė išsinešti, bet dar neišsinešė. Vežimėlis iš Akropolios. O, čia ir posūkis dar iš šono. Čia jaudžiu galiu aplinko, apėti vės stadion. Gal nevės, bet kažkiek galiu paėti. Čia visai smogs tuneliuks. Visai smogs tuneliuks čia. Atrodo, visiška toks. Vos nenaujas. Ne šitą dar USB plokštais, kaip šviežis atrodo. Policija sirens, bet čia ką nepasmonis. Čia dar vienas išlipėjams kažkoks. Eik, savo ten net nesimat, pabaigos dar. Čia jau čia dar vienas išlipėjams į viršų. Čia kažkoks skylė viršo, kažkas jaučia gerdą valą, nes čia labai daug šiukšlių. Ir čia jaučia bus kits išėjams. Jo. Tai čia tiesiog
po visą tribūną gali pereiti per apačią. Trrrrt. Čia gal kad kam šia viršau nesusidaryt, kad galėtum greičiau iš vieną gal neįtikėt. Arba tiesiog kažkoks tarnybinis patalps. Čia gal turėtų kažkai laidą eiti, vomždžio visokiai. Gal. Bet pročiai, kaip matau, mes neišlipsiam. Reikės eiti atgal. Gera. Varau per tuneliok dabar greit. Ir šoksėm į tribūnų viršų. Nu va, sugrįžom prie savo išėjimą. Prie kopėčių tų. Nu ir kas mums leikt? Užsidėti GoPro ir biškėlį šokti viršų. Pasivaikščiot. Tai po kol kas dar turėjom šitoks laiptukus. O, čia stadiono lygis tokiam aukštė. Tai čia turėjom laiptukus, o dabar laiptuką jau kap ir baigės. Tai reikės pasinaudoti. Reikės pasinaudoti tom šitą konstrukcijom. Trrrt. Ir bandyti šokti viršų. Reikės jaučiai judėti greitą, kad nieks nepamatytų. Taip kad šokam. Nu ko, judam. Ai, čia ir viskas jo. Realiai pats viršus. Niekur toliau, čia jau nebenugrybausi. Realiai, galvoju, kad aukščiai jau pavyks užlėpti. Bet čia tik toks aukštis ir tėra. Bet vis tiek smagumins. Ten matos televizijos bokštis. Na, o jis yra jaunėlis. Neturės ramybės per koncertus. Ten Vilnius biški šveit. Europą matos. Ir mūsų pažyba, Vilniaus pažyba. Vilniaus Akropolis. Nu kol? Toks pasižymėjams stadion, istorinis, už dviejų dienų turėtų prasidėti griovėjom darbą. Ir lauksėm naują stadion turbūt, ne? O gal mūsų nieks čia nepašovi, virinam į apačią. Tai jeigu jau pažiūrėt iki pačio gal, paspauskite like, paspauskite subscribe, o mes susitiksim už savaitę arba už dviejų. Davai! Viso! Ai, dar galvoj, greit praeisėm pro apsauginiaus būdėlį, pažiūrėsėm, ko nun savei, gal mes čia vaikščiojom po stadioną. Kimari ant savo liustrą užsidegis, galo jaučiu. Iš tikrųjų, o ko ant apsauginiau čia saugojat? Čia nebent saugojat pačius vaikus, kada nei galvos savo nenusisokt. O daug jaučiu, nelabai juk ant saugojat.